Labas vakaras, aktualiausius rajono įvykius pristatyti pasirengusios krašto naujienos yra Akvilė Kupčinskaitė. Reporterių parengtos temos pirmiausia trumpai. Vėl kalbėti apie daug diskusijų sukėlusius kelio ženklus senamiestyje. Fondas Viltis Vikonda jau surašė kalėdinius lauknešėlius. Surengtas reidas į kolektyvinius sodus. Karitas vykdo akciją Gerumas mus vienyje. Kaip atpažinti ekonominį smurtą? Su Lietuvos istorija vaikai susipažins per komiksus. Vakar rajono meras Saulius Grinkevičius į susitikimą sukvietė senamiesčio verslininkus ir gyventojus, daugiausia kalbėti apie diskusijų bangos sulaukusius naujus senamiesčio ženklus. Eglės Kuktienės reportažas. Dar lapkričio viduryje Kėdainių senamiestyje pasirodė eismą ribojantys ženklai privertė sukrusti senamiesčio gyventojus ir verslininkus. Trečiadienį savivaldybėje susirinkę kėdainiečiai negailėjo kritikos rajono valdžiai. Aišku, pirmiausiai bado akis tai, kad mes šiandien susirinkom po to, kai tie ženklai jau stovi. Tai iš tiesų niekur taip demokratiniai šaliai neturėtų būti. Nesprendžiama, kad kažkokius padaryt, kaip sakant, tos gulinčius policininkus, kad padaryt automobiliams sustot vietas, kaip Kaune, kaip Vilniuje, ar apmokestint, ar panašiai, nesvarbu, kaip ten spręsta situacija, tačiau uždarėm senamiesčio galą ir viskas. Ir po to šie gyventojai, kaip sakant, dabar turi kažką šnekėti apie tai, ką tikrai jie neturėtų daryti, o vadovai turėtų tos klausimus padaryti, išspręsti taip, kad būtų patogu. Kėdainiečiai ragino valdžios atstovus prieš priimant tokius sprendimus atsižvelgti į verslininkus. Indikatorius, kuris turėtų būti ar pagyvinti senamiestį, tai turėtų būti verslo klientų daugėjimas arba turistų srauto didėjimas. Kitu atveju senamiestis turbūt atgis, tai turbūt visiems tas aišku. Bet tų indikatorių, be verslo pritarimo, ten net nėra ko statyti kažkų ženklų, dar kažkų. Į klausimą, kodėl reikia uždaryti Česlovo Milošo gatvę, architektūros ir urbanistikos skyriaus vedėjas atsakė, kad dėl to, jog ji veda į niekur. Milošo gatvė veda į tą pačią aikštę, į niekur, ta prasme. Miesto seniūnas Valentinas Tamulis tikino, kad mažiausiai vieną problemą naujoji tvarka vis dėlto išsprendė. Senoji gatvė visą laiką būdavo užstatyta arba po kairę, arba po dešinę. Pradėkim pradžią. Radvilų gatvės įsukau, po kairę pusę stovi mašiną. Pravažiuoti negaliu, todėl kad iš priekio važiavo automobilis. Pradedu atgal važiuoti, jau už nugaros stovi automobilį. Normaliai senai gatvė pravažiuoti neįmanoma. Mes visi tą puikiausiai žinome, negalim sakyti, kad to nebuvo. Rajono meras savo ruoštų tikino, kad gyventojai ir verslininkai elgiasi savanaudiškai ir nemato gyvo senamiesčio vizijos. Aš norėčiau paklausti visų. Per tuos 20 kelis metus, tiek 26, taip reikia sakyti, kaip Lietuva nepriklausoma ir kaip Kėdainiai yra, kaip savivaldybė, tikrai kaip savivaldybė, kas iš rajonų vadovų turėjo tam tikrą, sakysim, koncepciją arba turėjau viziją, ką reikia padaryti senamiestyje, kad jisai vis dėlto būtų gyvas. Nu, aš, pavyzdžiui, nežinau. Aš esu pats buvęs kaip ir nors savo laiko daugiau verslininkų negu politikų. 24 metus. Mano noras yra, kad ir pas tave, ir pas jūs būtų kuo daugiau klientų. Aš matau labai paprastą dalyką ir aš pavyzdžiui, matau tikrai aplankęs gal kokį tūkstantį iš tų miestų per savo gyvenimą Europoje. Tai aš jų matęs visokių, kaip man patinka, kada matau, kaip žmonės elgiasi tuose pešiose zonose. Ir po darbo eina, užeina į vieną parduotuvėlį, užeina į kitą, užeina į kažkokį kavinukę, išgeria kavos, susitinka su draugu. Tačiau verslininkų žodžiai yra priešingi mero svajonėms. Mums ir šalia senamiesčio kepyklėlėje tai didelės problemas sukėlė. Kepyklėlė 60-80% netgi žmonių sumažėjo, nes būdavo pietų metu važiuoja, mašina staptelį, užbėga, klientai pasiema kelias bulkutės, sėda ir toliau nuvažiuoja. Dabar pietų metu neturi žmonės laiko. Pas mus labai mažai pietaujančių sumažėjo, labai daug tiksliau žmonių sumažėjo, nes kadangi irgi būdavo atvažiuoja, prie kavinės pasistato, įeina ir išeina. Galiausiai sulaukta siūlymo, kuris tenkino didesnę dalį susirinkusiųjų. Kas dabar sėdės toj kavinėj, tokiam šaltį? Pavasarį uždarom, rudenį atidarom, bet žiemą, nereikalinga. Būdavo renginiai, uždaryta gatvė būdavo, aš už. Nors galutinis susitarimas pasiektas ir nebuvo, rajono valdžia klausimą žadėjo persvarstyti. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda jau surašė kalėdinius lauknešėlius skurdžiau gyvenantiems kraštiečiams.
Būrys labdaros ir paramos fondo Viltis Vikondas savanorių rūpestingai pakuoja šventinius lauknešelius. Šiemet jie vėl pasieks visų rajono seniūnijų, nepasiturinčiai gyvenančias šeimas bei vienišus senolius. Į seniūnijas nusintė pagal kokius pageidavimus kriterijus būtų atrenkami žmonės. Tai eina ir jaunos šeimos, tai eina ir vieniši seniorai. Šiemet į Kėdainių rajoną iškeliaus 350 kalėdinių lauknešėlių. Šiuose lauknešėliuose asortimentas yra gana įvairus. Tai yra mėsos gaminiai dešros, yra majonezas, padažas, žirneliai, silkė, imbieriniai sausainiai, mandarinai, kučiukai. Tiesiog didelis, sunkus, skanus lauknešėlis. Lauknešėlius pakavę savanoriai džiaugiasi prisidėję prie jaukesnių kraštiečių švenčių. Jaučiuosi puikiai, nes galiu prisidėti prie jų šventės, kad jų stalas būtų gausesnis, bei kad jų šventės būtų šiltesnis. Labai man patinka pakuoti, padėti savo visai grupai ir tiesiog patinka dalintis gerumu. O ko norėtum palinkėti tam šeimoms, kurios sulauks šių lauknešėlių? Šiltų bei jaukių švenčių, kad galėtų pabūti su artimaisiais. Aš linkiu visiems tiems, kurie gaus tas dovanėles, prie kūčių ir kalėdų stalo susibendrauti ir kad visi būtų vieningi ir džiaugtųsi šventę. Artėjant didžiosioms metų šventėms, visiems Kėdainių rajono gyventojams linkiu sveikatos, meilės, atjautos ir supratimo. Būkite visi sveiki ir laimingi. Pirmuosius lauknešėlius labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda dalyti pradės jau kitą savaitę. Šiandien surengtas reidas po Daumantų ir Justinavos kolektyvinius sodus. Apie tai plačiau Lina Pranskevičiūtė. Kolektyviniuose soduose nuolat kylančios atliekų tvarkymo problemos neduoda ramybės nei atliekų vežėjams, nei miesto seniūnijai, nei savivaldybei. Todėl miesto seniūnas Valentinas Tamulis kartu su savivaldybės žemės ūkio ir aplinkosaugos skyriaus specialistėmis surengė reidą po Daumantų ir Justinavos kolektyvinius sodus. Buvo apžiūrėtos visos vietos, kuriuose yra sustatyti konteineriai. Žiūrime atlikos, kaip yra rūšiuojamos, kaip pati konteinerio estetinė išvaizda yra. Tai va, čia yra planinis patikrinimas šitų dalykų ir šiandien tą darome. Ne pirmas kartas šiais metais tas dalykas yra daroma ir yra planiniai tokie, yra patvirtinti jie administracijos direktoriaus įsakymų tie patikrinimai, tai laiks nuo laiko jie yra. Tokie daromi, surašomi aktai patikrinimu ir po to, aišku, randamos tos visos negerovės įvardėjimus būna akte ir siunčiama UAB Skongolį, kuris tvarko visas atlikas rajone ir prašome, kad reaguotų. Keistų konteinerius, kur yra surudyja, estetiškai neišvaizdus, perdažytis reikia galbūt etiketės tas priklijuoti, kad žmonės matytų, kur kreiptis gali, kokiu numeriu paskambinti, rušiavimui, kad būtų aiškus viskas, nu, neturėtų būti apdegę, apdažyti kažkokį, tai vat, dėl to visas tas dalykas daromas. Ką negero šį kartą užfiksavo? Na, šį kartą, kaip nebūtų keista, gal dėl to, kad žiemos laikotarpis prasidėjęs, tai neradome prie konteinerių didžiulių atliekų krūvų. Tai, kas vasarą ir rudenį matome, kaip pasakyt, kad žmonės meta, kaip sakoma, viską meta, šakos, lento, šiferio ir bet kokius kitus atlikus. Tačiau užfiksavome šiandien dienai, konteinerių, kuriuos reikėtų iš tikrųjų keisti, yra prarudijusių konteinerių, nėra ant jų tų, iškabus tokios, kur turi būtent tų konteinerių, ten tokie priklijuota informaciniai lapai, šito nėra, kai kuriuos reikia perdažyti, va tokia situacija. Miesto seniūnas Valentinas Tamulis svarsto galimybę, kad ateityje prie konteinerio aikštelių būtų neblogai pastatyti vaizdo stebėjimo kamerą, kuri fiksuotų, kas nesilaiko atliekų tvarkymo taisyklių ir prie konteinerių meta viską, ką tik užsinori. Gal tai padės kolektyviniuose soduose sumažinti prie konteinerių susidarančias atliekų krūvas. Caritas vykdo akciją Gerumas mus vienyje. Renkami maisto produktai, žaislai, drabužiai. Artėja šventės, tačiau ne visi joms ruošiasi džiugiai, nes tam tiesiog neturi pinigų. Yra žmonių, kuriems tenka galvoti, ką reikės padėti ant šventinio stalo, kuo pradžiuginti vaikus. Nepriteklių jaučiantiems žmonėms pagalbos ranką tiesia Kėdainių šventojo Juozapo parapijos karito savanorės, kurios, kaip ir prieš kiekvienas kalėdas, vykdo labdaros akciją Gerumas mus vienyje. Šios akcijos metu mes renkame maisto produktus, piniginės lėšas, žaislais, tiesiog kuo žmogus gali prie tos akcijos prisidėti. Juk žodėje gerumas telpa daug kas. Tiesiog mes laukiame tų žmonių,
kad jie mum atneš kažką, kad mes galėtume perduoti kitiem, kad jie neturi. Karito būstinėje būdinčios savanorės jau sulaukia geros valios žmonių, kurie kuo tik gali prisideda prie akcijos Gerumas mus vienyje. Karitietės gautą labdarą pakuoja į daugybę maišelių, nes paramos reikia nemažam būriui kraštiečių. Ilgai negendančius maisto produktus į Karito būstinę esančią Didžiojoje gatvėje 21 galima nešti penktadieniais nuo 10 iki 17 valandos, o žaislus, drabužius sekmadienį nuo 8 iki 13 valandos priima ir Šventojo Juozapo bažnyčios prieangyje būdinčios savanorės. Pas jas galima įsigyti ir Karito žvakutę, darbo dienomis dėl jų reikia kreiptis į parapijos raštinę. Surinktą labdarą ketinama išdalinti iki Kalėdų. Žmonių surinkti produktai bus dalinami jaunimo ir vaikų centrui, vienišiems seneliams bus dalinami krizių centrui ir kas neturi ant kūčių stalo ką pasidėti. Ar žmonės jaučiantis nepriteklių gali kreiptis į jūs prašyti pagalbą? Taip gali. Visi žmonės gali kreiptis į mus pagalbos, kad jie jaučia nepriteklių. Tęsiame reportažų ciklą apie smurtą prieš moteris artimoje aplinkoje. Šįsyk kviečiame daugiau sužinoti apie neiškart atpažįstamą ekonominį smurtą. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda toliau vykdo projektą 16 aktyvumo dienų prieš moterų smurtą. Šį kart dėmesys sutelktas į ekonominį smurtą. Rajono moterų krizių centro vadovė pastebi, kad ši smurto rūšis dažnai būna persipinusi su kitomis, todėl iškart sunkiai atskiriama. Ekonominį smurtą galima atpažinti iš to, kad yra apribojamos moters lėšos. Ji neturi teisės eiti į darbą, įsilieti į visuomenę. Ji yra dažnai prašoma, kad ji būtų namuose, prižiūrėtų šeimą, o vyras aprūpintų šeimą. Taip pat yra atimamos moters bankinės kortelės, žinomi prisijungimai prie elektroninės bankininkystės, visokeriopai kontroliuojami moters finansai. Ji ne visuomet gali pirkti tai, ką ji norėtų, ką ji gali, ką būtinai reikia šeimai. Ji turi būtinai tartis su vyru ir tik gavus jo palaiminimą, gavus jo sutikimą, jį gali naudoti šeimos ar savo netgi pačios uždirbtus finansus. Jeigu ne finansinės problemos, jeigu nepriklausimas nuo vyro, nuo jo pinigėlių, nuo jo kontrolės, tai turbūt mes mažiau gal ir to smurto turėtume šeimose. Švietimas, kalbėjimas, profesijos turėjimas ir jaunimo mokymas, kad tu turi būti savarankiškas ne tik merginoms, bet ir vaikinams, kad tu turi pats užsidirbti, tu turi turėti profesiją, tu turi save realizuoti, tu turi gyventi pilnavertį, harmoningą gyvenimą, būtų kaip prevencija būtent tokiam situacijom susidaryti, kai tu esi priklausomas nuo kito žmogaus, jo kontroliuojamas. Moterų krizių centro vadovės nuomonė, šiuolaikinės merginos pačios pasirenka tokį gyvenimo būdą, kuris anksčiau ar vėliau dažnai atveda prie smurto artimoje aplinkoje. Nepaslaptis, dauguma merginų dabar nori, kaip mes sakom, šito vaikino ant balto žirgo, o tai yra, kad jis turėtų gerą automobilį, jis galėtų vakarais nuvežti kažkur pavakarieniauti. Ir negalvodama apie tai, kad ateityje visa šitas, ta kontrolė, tas noras turėti daug gero, gali apsisukti kitų kampų ir ji gali ir toliau būti kontroliuojama, jei nebus galima bendrauti su draugėmis ir neturės į savų finansų, bet taip šiandien yra. Vaikams pristatyta pažintinė komiksų knyga, kurioje mažieji susipažįsta su Lietuvos istorija. Danguolės Barauskienės pasakojimas. Kėdainių Mikalojaus Daukšaus viešoji biblioteka, įgyvendindama Kėdainių rajono savivaldybės finansuojamą projektą Knygos kelias į vaiko širdį, pakvietė mažuosius į Arkadijaus Vinokūro ir Aušros Helebickaitės komiksų knygos Tadas ir Misteris Arkadas – Mano Lietuva pristatymą. Tai yra pirma Lietuvoje eiliuota Lietuvos istorija eilėmis, taip, ir komiksais. Mums buvo labai svarbu, kad knyga būtų ne šiaip jokinga, ne šiaip pramoginė, bet ir pažintinė. Susitikime su vaikų rašytoju Arkadijumi Vinokūru dalyvavo daug mūsų rajono moksleivių. Svečia šiltai ir nuoširdžiai su visais bendravo.
Rytoj penktadienį Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vyks susitikimas su rašytoja Rebeka Una, o gruodžio viduryje svečiuosis vaikų rašytojas Vytautas Landsbergis. Tiek apie rajono įvykius ketvirtadienį. Gražaus vakaro ir sudie.